garso operatorius užduotis filmavimo aikšteliai yra įrašyti garsą bendrai kalbą. Vaidybiniam kine turbūt dialogas kaip ir pagrindinis elementas, kurį tu nori rašyti, bet dar be to yra ir visokių kitų garsų, kurie irgi reikalingi filmui. Skaitant scenarijų, tu vis tiek pradėjai galvoti apie tos garsinius elementus, kurie sukurs tą galutinį filmą, galutinio filmo garso takelį. Tai turbūt yra tas momentas, kad tu gali galvoti apie tai, kokių garsų tau reikia, kokių spalvų garsė tau reikia ir juos įrašinėti, juos rinkti. Vis tiek kinas yra komandinis darbas ir tau tenka bendrauti ir su režisierium, su pirmuoju asistentu, operatorium ir jo komanda, su apšvietėjais, su kostiumų dailininkais. Žodžiu, iš esmės su visais, nes tam, kad tau pavyktų sėkmingai rašyti garsą, tai turi būti būtent komunikacija iš visų departamentų su tuo tikslu. Na, su operatorium tu turi komunikuoti, kalbant apie kadrą, apie kadro kompoziciją. Mes turim prieiti prie aktorius su mikrofonais. Mikrofonai gali trukdyti tą kadrą nufilmuoti. Tai ta komunikacija yra svarbi. Vėlgi, gali būti visokie kostiumų aksesuarai, kurie kelia garsą. Kažkai karoliai, kurie ten barška. Ar pats kostiumas, kuris yra galbūt iš sintetinių rūbų ir taip toliau. Ir mums reikia ten kažkur tvirtinti mikrofonus, kad nepažeistumėm pačio rūbo ir kad tas rūbas nekeltų triukšmo. Žodžiu, toks kolaboravimas irgi vyksta pastoviai. Atvyksti į aikštelę, gauni tos dienos scenarijaus ištraukas, tada ruošiesi techniką, ją susijungi, susirandi vietą, kurioje tu gali saugiai būti, niekam netrukdyti, laukiam atvykstančių aktorių, kad galėtumėm pradėjo dirbti su jais, jeigu mums reikia prisegti mikrofonus, tai tada mes juos prisegam, laukiam repeticijos, kurios metu sužinom, kaip aktoriai judės, kaip judės kamera, kaip stovės šviesos, tada mes galim priimti sprendimą, kaip mes išneisim tą garsą ir panašiai. Žodžiu, apžiūrėti aikšteles filmavimų dėl potencialių irgi problemų susijusių su kažkokiais įvairiais garsais ir taip toliau. Pagrindinė problema yra triukšmas. Triukšmas gali būti įvairiausias, tai gali būti gatvė, kuri kelia triukšmą, gali tiesiog būti kažkokie įrenginiai aikštelė, filmavimo įrangos, kažkokie keliami triukšmai būna irgi, tai kartais tos gali dalykus kažkiek spręsti. Čia vėlgi yra daug įvairiausių kompromisų. Iš techninės pusės mes galim suprasti, kokios problemos gali kilti aikštelėje filmavimo metu ir tada mes turim tos klausimus spręsti, iškelti, ieškoti kažkokių sprendimų kartu. Pagrindinis skirtumas, kad užsienietiškai filmavimo aikštelė, gal ta komanda yra įvairesnė. Turiu meni, kad vietiniai rinkai tu dažniausiai pažįsti visus kolegas. Tai iš esmės tau žymiai lengviau turbūt ateiti pirmą dieną. O užsienio produkcijose dažniausiai vis tiek būna tarptautinė komanda ir tokie nauji žmonės. Tau reikia laiko, kad visiems reikia laiko, kad komandinis jausmas atsirastų. Jis neatsiranda iš karto. Jis atsiranda turbūt per kokias per pirmas 3-4 dienas. Ir galbūt tempo prasme vėlgi. Galbūt lietuviško art house filmuose yra lėtesnis tempas negu kokio užsieniečio serialo. Šį filmavimo metu tiesiog pats krūvis darbo yra didesnis. Tai čia gal daugiau būna tų nesusikalbėjimų, kai būtent skiriasi tavo patirtis ir komandos narių patirtis. Tada tu įsivaizduoji, kad jie supranta, ką tu jiems sakai, o jie atrodo, kad, žodžiu, tada dėl tos patyrimo skirtumų gali būti kažkokių nesusišnekėjimų. Žodžiu, turėjom tokią sceną, iš kiemo išvažiuoja automobilis ir aš savo nubumo operatorį sakau, gal tu gali jį palydėti. Turėdam su meni, kad kai automobilis važiuos, tu tiesiog atsuk mikrofoną jo kryptimi ir kai pradėjom filmuoti, tai aš pamačiau, kad jisai išbėgo su mikrofonu priešais automobilį ir bėgo pirmas.
automobilis išvažiavo paskui jį, ir ta prasme, tai visą komandą ten buvo nustebinta ir po to ilgai dar prisiminė šitą visą atvejį. Na, tai turbūt komunikacijos įgūdžiai, disciplina, atsakomybė, gebėjimas greitai reaguoti į besikeičiančią situaciją, atsparumas stresui, ištvermė, psichologinė, fizinė, kartais tai yra sunku ne tik psichologiškai, bet ir fiziškai, įvairios oro sąlygos. Na ir tada garso įrašymo pati technologija, pats suvokimas, kaip garsas yra įrašomas, įrangos žinojimas, nu turbūt tokie baziniai įgūdžiai. Patinka filmai, patinka kurti istorijas. Ir, o jeigu kalbėti apie, nu, kaip profesiją, kaip garso operatorius aikštelė ar kas trūžės aikštelė, tai galimybė keliauti, galimybė sutikti skirtingus žmonės, naujus žmonės, pažintis, ta prasme, tai yra, nu, turbūt smagiausias dalykas.